kunkuliuoja žiūriukas. Gerai atrodo. Aišku, kai saulė kilo, tada geriau atrodė. Dabar jau viskas saulė aukštai. Baigiau montuoti vlogą iš Maorių kaimelio. Blemaškai dar kartą išdaužė mane. Ten taip gerai buvo, viena savo. Ta haka. Ho! Ho! Smagu, ta prasme. Dar tenais toj viso ceremonijos pradžiai sakė, kad labai nemandagu ir nepagarba yra Maorim, kai tu priešais jį, kai tau daro haką, tu ten juokiesi ar šypsaisi, ar bandai imituoti jo tą veido mimiką, didelė nepagarba jiems. Tai todėl, sako, jūsų veidai turi būti poker face tokie. Rimti, turi žiūrėti, kaip jie atlieka visą tą sceną. Jie tą darydavo prieš karus, prieš kažkokius, nu, renginius. Ir dažniausiai mes tai ką matome, tai būna varžybos. Regbio, krepšinio, futbolo. Tai rinktinės dažniausiai irgi prieš rungtynės atlieka haką. Žodžiu, geras, jeigu nematė, tai buvusiam vloge užsukit pažiūrėt. Ką, balnuojam žirgus, važiuojam link ežerų. Vakar nespėjau, tai šiandien jau turiu tą padaryt. Dabar atsiminu, kodėl čia nes tiek daug žmonių, nes sakė, nes baidarių turnyras ar kažkas tai tokio, tai čia daug suvažiavo publikos. Geras. Sakė, visą savaitę čia nes tas turnyras vyks. Tai mane perspėjo, kad bus daug žmonių. Bet gerai, čia galėsiu ir pavalgyti kažką. Bet čia tik tais... Startas yra ežero, tai man reikia iki čia gal nuvaryti. Tada aš iš vienos vietos galėsiu matyti ir mėlyną, ir žalį į ežerą. Truputį keista. Tas mėlynasis ežeras, kuris per duoną iš tiesų atrodo truputį labiau į žalumą, negu žalesis ežeras, kuriame net neleidžiama maudytis. Bet realybėj, būnant prie mėlyno ežero, jis iš tiesų atrodo mėlynas ežeras.
žodžiu, iš drono biškį kitaip perspektyva atrodo. Iš čia turėtų būti galima pamatyti abu ežerus. Mėlynasis, nu, jis tai tikrai toks, nu, gali sakyti, kad ir žalsvas. Ir žalesis ežeras, kuris man labiau mėlynumą neša. Prieš 13 tūkstančių metų susiformavo 13,5. O šitas prieš 13,300. Tai mėlynasis truputį senesnis. Mėlynas, mėlynas, negali sakyti. Kaip vanduo. O, visai nieko. Varžybos vyksta. Antelės irgi lenktyniauja dėl maisto. Visi lenktyniauja. Iš šūdai lipau. Tai mėlynasis ežeras pasitarnavo. Paplūdimį lipau, paplūdimį ir nusiploviau. Nu ką, kolektyvas, gerų jums varžybų, gero laiko. Aš keliauju atgal, judam link antro kelio. Nu, kol neiššokau į dviračių kelią aplinką ežerą, tai galvoju, reikia sustoti, užkasti. Tai Zelandija viskas paprastai. Susirandi jūrų gėrybių, žodžiu, restoranėlį. Čia mes gauni porą stalų. Vienas antras, gauni tokį poliklinikos soliukus ir tokį fancy kresliuką. Tai žodžiu, užsisakiau 3 hotdogus. Hotdogas kainuoja vienas, kiek jis ten kainuoja, 4 doleriai, tai apie biškį virš 2 eurų. Tai 3 tuos ir šiandien austrės. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Už jas sumokėjau 12 dolerių, kas yra apie 6,5 eurų. Tai va, tiesiog dėl įdomumo paragauti. Bet nevalgiau hotdogų ant pagaliuko. Visai patogu, neįsterlini. Kaip visada klasiškai vaugiu elektrą. Ir kompiuterį pasikrauti, telefoną pasikrauti ir spidometrą pasikrauti. Įdomiai, nesitikėjau, kad atneš iškepta austrė. Na. Keptos austrės gal ir nebuvo geriausias pasirinkimas, bet nu vis tiek, skandis pilnas, to man ir reikėjo, maisto nesureikšminu, viskas gerai. Ką, palieku Rotovo, aš jį atvažiavau per vieną ežero pusę ir tai pasidaliojau maršrutą dar būdamas Kaune, kad kai grįžinėsiu, nesinorėtų tuo pačiu keliuku grįžti, tai dabar per kitą ežero pusę grįšiu. Tai čia nemažai nusimato tokio dviračio to kelio, tai gal visai ir fainai bus. Wow. Wow.
Salos anoje pusėje Rotuva važiavau. Ten kažkur nakvojau. Štai kelias, pro kurį atvažiavau. Iš tenais į Rotuvą. Apsikau ežerą. Kai važiavau į priekį, taip ir čia. O dabar tokį ratuką. Nu jau ištrinėjau. Vietovės, visai nemažai čia pamačiau. Dabar šitų keliukų čia atvažiavau. Štai išvažiuosiu. Iki vėl vandenyno. Let's go, nesnaudžiam. Saulė leidžias. Čia praeitą kartą leidausi į tą duobę prie to tvenkinuko miegoti. O dabar pasirodo mano aplinkelis visai šalia. Dabar ką laukia? Nežinau, iš tiesų kas laukia, reikia pažiūrėti. Pažiūrim. Ką rodo? Tramkilų. O, nemažai leismės. Nice. Atsimu, kažkas YouTube'e klausė komentaruose, kodėl man išmeta Google Maps'ai dviratuko ir nerodo to sukilimo, rodo tik tais automobilį. Čia priklauso nuo valstybės iš tiesų. Vienur meta tos dviračių takus arba opcija kaip dviračių keliauti, kitur nemeta. Tai čia iš tiesų priklauso, kurioje valstybėje jūs žiūri tą maršrutą. Kitas dalykas, jeigu norite matyti tą sukilimą, kiek turėsite, ir nėra dviračio, jūs visą laiką galite pasirinkti pėstute. Pasirinkus pėstute, tai mes panašiai. Ir kitas dalykas, nežinau, kaip per telefoną, bet per kompiuterį galima paspausti ir nutempti kažkur dar tą maršrutą ir pasikoreguoti pagal save. Ir tada irgi matysite tos pačius sukilimus ir nusileidimus. Tai jo, jeigu neįna dviratis, tada ant žmogelio spauskit. Bet jo, kiek žinau, Lietuvoje, man atrodo, dviračių net nėra tokios opcijos, kaip mes. Gal kada ateityje. Na štai, nusileidau nuo kalno ir grįžau į antrą kelią, kuris eina daugiau mažiau aplink salą. Long way. Bet gal rasiu kokį dviračių tą kelią, sužiūrėsiu. Čia eismo visai nemažai.
štai, su saulėlydžiu ir vandenynas. Nu, saulėlydis buvo prieš 10 minučių. Dar truputį pakapojau kilometrų. O, bėgiai. Tudu. O, čia kempinkėlis matau. Nuo automobilio 10 baksų. Ir galima čia būti. Šilta. 101, 61. Nice. Good job. Buvau ten nuėjęs. Nieko šiaip gero, tiesiog žolė nupilta. Nei tualeto, nei dušo. Nieko. Tiesiog už vietą. Tai aš geriau tada čionais to šalia džipo pasistatau, nes ten irgi žolės plotas nemažas. Bus pats tas. Biškų užsivėlinu čia aš. Per vėlai, 7.30 vietoj, truputį per vėlų. Reikėtų 7 valandą, tada bent daugiau šviesos. Dabar jau tos toksai jau visiškai su tema. Kažkaip nesigauna. Per trumpos dienos. Va, kas fainai buvo, tai Skandinavija per poliarinės dienas, tai ten saulė nenusileidžia, varai iki 12 nakties ir žiūriu, ai, gal jau visai reikėtų statyti palapinę. Jo, tai va ten, iš tiesų atrodo, kaip ir turėtų būti tas nuovargis, bet kadangi šviesų pakankamai, nesijaučia to. Tai šiaip didelis privalumas, iš tiesų, tam va, už poliarinio rato keliausių dviračių toksai. Nereikia taip skubėti gal. Daugiau laisvės palapinės statymui, daugiau laiko turim. Jau viskas akis kabina. Merkia. Šiaip bus įdomu po visos kelionės. Padaryt tokią apžvalgą, kaipgi visgi keliavimo Zelandijoje rudens ir žiemos sezonu, nes daug kas pakankamai pesimistiškai žiūrėjo, kad aš į žiemą keliauju į Zelandiją. Tai vat bus įdomu po visos kelionės padaryti tokią ataskaitą, kas ir kaip. Jo. Šalia autostrada, bet nieko. Ramina. Lėkiu mėgoti viską šaiką. Jums geras dienas. Ar gero vakaro, ar gero ryto. Nežinau, kada iš tiesų žiūrit vlogus. Aš stengiuosi kelt, kaip pavyksta. Dažniausiai būna antrą, trečią nakties. Lietuvos laiku. Na, bet tokio jau laiko juostą esu. Gerai, bičiuliai, susitiksime rytoj. Iki.